Diena išaušta ir užgesta. Žmogus gimsta ir miršta. Kaip pavasarį keičia vasarą, rudenį žiemą, taip po žmogaus vaikystės ateina jaunystė, o po brandos senatvė. O toliau nežinomybė, mirtis, amžina paslaptis. Mirtis yra neišvengiama ir liūdna kiekvieno iš mūsų, kaip ir mūsų protėvių bei palikuonių lemtis. Mirties klausimo niekam dar nepavyko įminti, todėl ir jos paslaptis augančios kapinės žmonėms iki šiol atrodo mistiškos. Lietuvių tautosakoje kapinės dažnai vadinamos ramybės sala, anapiliu, aukštuoju kalneliu, amžinojo poilsio vieta ar atminties sodu. Rasų ir Antakalnio kapinės Vilniuje, Petrašiūnų kapinės Kaune tapo pačiomis garsiausiomis Lietuvoje, nes jose palaidota daug Lietuvai nusipelniusių garsių žmonių. Tokiu panteonu Šiauliuose yra senosios miesto kapinės. Čia ilsisi filosofas Stasys Šalkauskis. 2000 metais Šiaulių miesto savivaldybė jo kapą restauravo. Dabar jį puošia skulptorių Aloyzo Toleikio ir Donato Lukoševičiaus sukurtas paminklas Rūpintojėlio skulptūra. Šiaulių senosiuose kapinėse palaidotas ir visuomenės veikėjas advokatas Kazimieras Venslauskis, ir blaivybės apaštalas Ignacas Štachas, ir poetas aušrininkas Miglovara, bei daug kitų žymių miestelėnų. Kelmės rajone Užvenčio kapinėse amžinojo poilsio vietą sau surado signataras Smilgevičius, o pačiose Kelmės kapinėse galima galvą nulenkti prie Putvinskio kapo. Netaip plačiai žinomas mažos kaimo kapinaitės. Nuolat nykstančios šios kapinės yra ne tik materialinės kultūros paminklai turintys istorinę, etnologinę, medinę reikšmę, dažnai jos yra ir neatskiriamas kaimo kraštovaizdžio elementas bei žmonių kultūros papročių tikėjimo atspindys. Mažos kaimo kapinaitės dažnai stebina juose esančių statinių, pirmiausiai koplyčių architektūra. Greta krikščionybės simbolių čia išliko ir pagoniškos praeities liudininkų, kaip šis akmuo su dubeniu. Savas kapinės turėjo kiekviena kaimo bendruomenė. Atsiradus krikščionybei Lietuvoje, bažnyčia pradėjo reikalauti, kad mirusieji būtų laidojami parapinėse kapinėse. Pirmosios parapinės kapinės įsikūrė bažnyčių šventoriuose. Bažnyčių fundatoriai laidojami dažnai pačių bažnyčių rūsiuose. Thank you.
amžiaus pradžioje pradėjus plisti švietėjiškoms idėjoms, parapinės kapinės pradėta kelti už miestelio ribų, siekiant užkirsti kelią įvairių epidemijų plitimui. XIX amžiaus pradžioje atsiranda nemažai Šiaulių krašte esančių parapinių kapinių. Žagarės parapinės kapinės iš bažnyčios šventoriaus 1801 metais persikėlė už miestelio į Raktuvės piliakalnį. Naujusios parapinės kapinės tarsi atkartojo bažnyčios šventorių. Daugelėje jų atsirado kapinių koplyčios, kurios kartais savo monumentalumu prilygdavo parapinėms bažnyčioms. Štai kaip ši Šakynos klebono Varanavičiaus rūpeščių 19 amžiaus 1 metais pastatyta kapinių koplyčia savo puošnumu ir didingumu stebinanti ir šiandien. XIX amžiaus pradžioje Lietuvos dvarininkai susižavėjo prancūzų švietimo idėjomis ir ten atsiradusią tradiciją ima laidotis ne parapinėse kapinėse, bet kuria savo amžinojo poilsio vietą. Taip atsirado Sklepkalnis, pavandenės dvarininkų amžinojo poilsio vieta. Laikmečio paminklas yra ir Šiauliuose. Reikyvos dvare ant ežero kranto vietinių žmonių vadinamame Grabaučiaus kalnelyje 1817 metais buvo palaidotas Žano Žako Ruso pasiekėjas, jo kūrinių į lenkų kalbą vertėjas Pranciškus Mauricijus Karpis, panorėjęs amžinai ilsėtis tokioje pat vietoje, kaip ir jo mėgiamas prancūzų rašytojas Ruso. Kiekviena religinė bendruomenė turėjo savo kapines. Taip miesteliuose atsirasdavo keletas kapinių. Katalikai savo mirusiosius laidojo vienose kapinėse, protestantai susikurdavo savo laidojimo vietą, savas kapines turėjo stačiatikiai ir žydai. Kapinės tapo buvusių gausių, bet išnykusių kitų religinių bendruomenių liudininkėmis. Žydų kapinės byloja, kad mūsų kraštų miesteliuose gyveno gausios žydų bendruomenės. Jų kapai labai kuklus, tik pilkšvi akmens luitai primena kažkada
šią žemę vaikščiojusių žmonių vardus, gimimo ir mirties dienas. Antkapiniai paminklai sukrypę, susmegę į žemę ir kartais atrodo sunkiai bepakelintis laiko naštą. Šiandien Žagarėje išlikę net 10 kapinių liudyje, kad čia gyveno margaspalvė miestelio bendruomenė, kuris skyrėsi ne tik savo gyvenimo būdu, bet ir laidojimo papročiais. Vieninteliu margaspalvės bendruomenės liudininku liko kapinės. Turbūt labiausiai iš visų kapinių išsiskiria žydų kapinės, liudijusios kitą tradiciją ir papročius. Tik išlikusių Joniškio žydų kapinių galime suvokti, kokia didelė buvo antrojo pasaulinio karo metu nacių sunaikinta Joniškio žydų bendruomenė. Skirtingos kapinės byloja, kad ir Šiaulių mieste gyveno ne tik katalikai, bet ir liuteronai. Visas žmogaus gyvenimas buvo neatsietas nuo jo priklausomybės vienai ar kitai religiniai bendruomeniai, kuri jį ne tik krikštijo, bet ir laidojo. Laisvamaniams vietos parapinėse kapinėse nebuvo. Todėl susikūrus laisvamanių etiniai draugijai, vienu pagrindiniu jos rūpesčiu tapo savo kapinių įkūrimas. Laisvamanių kapinės įkūrimos Žagarėje, Šiauliuose, Kruopiuose. Mirtis egzistuoja tiek pat, kiek ir pas žmogus. Įvairių konfesijų kapinės liudyje ne tik čia gyvenusias skirtingas religinės bendruomenės,
bet ir tarsi atspindi pačią istorijos raidą. Taip 19 amžiuje Šiauliams tapus Rusijos imperijos apskrities miestu, čia kartu su caro valdininkyje, karinė įgula, atsirado ir stačiatikių bendruomenė su savo parapinėmis kapinėmis. Šiuose kapinėse esantis rusų karių, žuvusių malšinant 1863 metų sukilimą kapas, taip pat byloja apie nelengvą Lietuvai 19 amžiaus istorijos tarpsnį. Dvidešimtame amžiuje Lietuvą ne kartą niokojo įvairūs atėjūnai. Tačiau karai prasidėdavo ir baigdavosi, o mūsų žemėje liko tų laikų pėdsakai, karių kapinės. Juose palaidoti ir pirmojo, ir antrojo pasaulinių karų kovotojai. Kapinės liudija ir lietuvių tautos kovas dėl savo laisvės. 1918-1920 metų kovas dėl nepriklausomybės mena karių, savanorių ir partizanų kapai. Kovodamas už savo tautos nepriklausomybę žuvo ir šiaulietis Lakūnas Kumpis. 1923 metais, vaduodamas Klaipėdos kraštą, žuvo karys Šležas. Seniausia mus pasiekiant kapiniai paminklai stovi ne kapo vietoje, o bažnyčioje ar koplyčioje, kaip šis Tytuvėnų bažnyčioje esantis Valavičiaus antkapis. Tokius paminklus galėjo statyti tik kilmingiems ir įtakingiems didikams. Antkapiniai paminklai daryti iš patvarios, brangios, gražios įvežtinės medžiagos, marmuro ar smiltainio. Kapiniai paminklai išpopuliarėjo 19 amžiuje. Tuomet ant turtingųjų kapų pradėtos dėti akmeninės plokštės su užrašais, laidojimo vietos pradėtos apjuosti metalinėmis tvorelėmis. Didžioji dalis dabar puoselėjimų kapinių priežiūros tradicijų susiformavo tarpukaryje. Thank you.
Vis modernėjančiose kapinėse pamažu dinksta tautos tradicijos ir papročiai. Nyksta ir senusios kapinės, kurias dažnai labai sunku prižiūrėti, nes jos yra apleistos, apaugusios menkaverčiai želdiniais. Tačiau būtų labai graudu, jeigu jos apskritai išnyktų. Visos senusios parapinės kapinės savaip įdomios ir reikšmingos. Visos jos – Šiaulių, Kuršėnų, Šakyno, Žagarės, Kelmės, Akmenės – senusios kapinaitės atspindi vienos ar kitos bendruomenės istoriją. Visos jos – kuo nors ypatingos. Vaikščiodami po senasias kapinės negalime nepastebėti ir jų kryžių. Daugelis kapinaitėse pastatytų kryžių yra lietuvių liaudės kūriniai, kuriuose slypi vis kitas pasakojimas bei atskirų žmonių, šeimų, bendruomenių ir netgi kraštų istorija. Kryžių įvairovė tiesiog stulbinanti, nuo mažyčių, kuklių, iki didingų su nukryžiuotojo figūra, nuo medinių ir metalinių, iki cementinių, iškaltų iš kokio nors akmens. Senosios kapinės nepakartojamos ir juose dažnai sutinkamais geležiniais kryžiais. Geležinio antkapinių kryžių įvairovė byloja ir apie tuo metu gyvenusius ir kūrusius nagingus kalvius. Kryžius puošia pagoniški gamtiniai ir astrologiniai simboliai – saulės spinduliai, pusmenuliai, medžių šakos, lapai, gėlės, žvaigždės, žaibo strėlės. Nesvarbu, kokio mes esame tikėjimo, daug ar mažai turime nuodėmių, mylime ar neapkenčiame, ateis akimirka, kai turėsime išgyventi tą patį jausmą, tą pačią lemtį ir tą pačią nenumaldomą tikrovę – mirtį. Tai bus labai skaudu. Skaudu ir šiandien žiūrėti į nykstančias senasias kapinaitės, žinant, kad čia palaidoti žmonės kažkada taip pat džiaugiasi gyvenimu, jautėsi laimingi ir reikalingi,
O dabar apleistuose brūzgynuose, kol kas dar vadinamuose kapinėmis, jie grimsta nebūtin ir užmirštin. Dingsta ir nerašyta tautos istorija.